4 valandos, aš vis dar numuose. 5 valandos, mes beveik pusiaukelėje. Štai esame Vilniaus oro uoste, dėl taip seniai čia buvo. 2009 metais filmau savo filmukui pradžią, tai būtent reikėjo eiti prie išėjimo, o čia įėjimas. Bet įėjimas nėra gražus, tai prie išėjimo viskam filmau, kad tipo įeinam dar. Mūsų lėktuvas. Pati kompanija, kaip ir praeitais metais, būtent turkai, o jie mus smagiai paskraidino. Tai bus smagu vėl po metų vėl praskristi lėktuvą po 8:01. Ir išskrendame 8 maždaug ir išskrisime. Tai. O skrisime kažkur 3,5 valandos. Bėja, Kauno oro uostas šiek tiek, nes man labiau jis patinka. Kažkaip daugiau erdvės čia, o čia tai kažkaip įsiskirstė, tai kažkaip nelabai maginus oro uostas. Bet smagu prisiminti, kaip jis atrodo, nes aš 2009 metais tik tai buvau paskutinį kartą. Na ką, susitiksime Kretoj turbūt. Ai, be draugo, tai tiek susiras Graikijoje kokių draugų ar draugo. Šitas balvanas, pamiršau, kad su manim važiuoja. Bus smagu. Taigi jau išėjau. Jau vis tiek bus smagu. Mes kai visada paskutiniai. Smagu būti paskutiniam. Hello. Hello. Your boarding pass? Your boarding pass, please? Thank you. Kur mūsų vieta? 14. Tai čia kažkur priekyje, ne? Bye bye. Wow, va nieko nesimato, ne? Nepasakiau, kad mes esame Heraklione tai yra. Ir dabar vyksime 30 km iki savo miestelio, ten kaip kaimukas, nežinai. Dabar reikia susirasti 10 numerį autobusą. Kiusi greitai rasim. Namukai iš ties atrodo neblogai. Nežinau, kaip ten viduje atrodys. Nežinau, nesimato, bet vaizdas tai ten pasako. Rytoj pradėsiu viską tenai. Kambarys, bet kadangi reception'e darėm saldainių, tai mum ryt 10 valandą ryte sakė nueiti į reception'ą ir duos mum geresnį kambarį, tikiuosi. Tai dabar net nieko nesigrauliusiu, žodžiu vaizdas visas rytoj bus, tai šiandien manau užteks. Tai jo, sutiksim rytoj. Iki. Antra diena, pirmos dienos nenufilmau, nes kažkaip buvau palsėsiu normaliai. Tai mes dabar vyksime po miestus, kadangi mes gyvename tenai, tenai. Tai mes dabar vyksime į šitą miestą ir paskui dar už mūsų yra dar vienas miestas ir tą nuveiksim. Nes kadangi dabar žiūrėkit kokie jūros žmonės. Įdaisim. Nes moteriškė davė sąskaitą, kur nusipirko gultus šitam būtent viešbutį. Įgojom, kodėl nepasinaudojus progą. Ir biškį vėsesnis vanduo. Čia labai priklauso nuo iš kur ateina bangos būtent. Tai varysim padaivins. Let's go. Iš karto, kai neriu, tai pilna žuvyčių.
Nu va, suradau lietuvių. Čia yra, kaip tavo vardas, panašu? Žymantas. Kaip? Žymantas. Žymantas ir Justinas. Justinas ir šiandieną Justinas parodys mums triuką. Kokį ten triuką? Justino triuk. Justino triuk. Žiūrim. Labiškai palersim tai. Nu, įvertinkit komentaruose nuo 1 iki 10. Kaip jums šitas triukas? Minus 1. Neblogai šiaip. Keturi. Bomba! Nu va, norėjom pažaisti ir va, kas atsitiko. Liksim be kamulio. Arba reiks mano atsinešti. Matome auką. Bandys išgelbėt kamuliuką. Nu, davai, paimi tą kamulį. Jis ateina pas tave, va jau. Tuojo, čoks. Tau mažai trūksta, davai, dar truputį. Jis duok, jei nepaimsi to kamulio, liksi be vakarienės. O, jėga. Paėmė. Gaudus? Jo, duok, gaudu. Nepamesti, duok. Fuck, sorry, tikrai nenorėjau. Sorry, tikrai nenorėjau. Ką dabar darom? Tiesiog šokim. Ir taip šoks. Wow! You alive? Good. Bandau niurką, pula. Lembą nesimatau net. Vyksta antro geokečo, kuris yra ant kalno ir vėl tam su baisiai, bet gražus vaizdas jau priekyje. Tai jūs eisit ar ne? Ar man vienam surast? Gal eisim, žinau. Tai davai, varom. Per pusvalandį, aišku, labai atsargiai. Labai keisti, kad jinai dar žmonės nemiega. Kažkoks užrašas yra. Va, 7 matų. Tai čia gali būti, kad kiekvienas kalnas pažymėtas. Nežinau, šiaip galim dar eit toliau. Nes dabar aš kažkaip leistis nenoriu, o dar... O saulė jau jaučiasi, kad jau pakils. Bet blemba, gali būti blogai, nes matau, kad debesys. 6 kyla saulė, tai grįšim už pusvalandžio. O dabar einam, sidairysim, tai čia labai įdomu. Tai štai. Užlipau dar ant aukštesnės platformos. Va ten, kaip matau, ten kažkoks buvęs pastatas, nes kažkokia būtent siena buvo, ar tenai siena. Kažkaip grįvėjęs siena, žodžiu. Likau su savo telefonu, tai prie manęs dabar yra GoPro. Muoja būtent miesto dalį, o mano kamerikė filmuoja būtent mano viešbučio dalį, Horizon, kuris vadinasi. Ir jis jau filmuoja jau senokai. Tai dar nesakiau, kad šiandien yra trečia diena Graikijoje, būtent Kretoje. Jūra labai puiki, šilta, viskas. Šiaip iš esmės rodė, kaip Lietuvoj lyginau ir Kretos orą, tai mačiau toks pats. Registratūroje sakė pati moterišė, kad būtent ta pati jūra sudaro tą šilumą ir tada viskas išyla ir tada dar karščiau pasidaro ir iš esmės vos ne kaip Turkijoje gaunasi, nu šiek tiek vėsesnis, bet panašiai kaip Turkijoje. Čia tai yra Stalida ir būtent tai tęsiasi iki tenai, nes čia toks kaip kaimukas gaunasi. Būtent ten toliau, tai ten kaip ir miestas, tai vadinasi Hersonisas, tai kas varysite ir mes rytoj varysime į ekskursiją, tai minusas ir yra ta... Kažkas sudaužė lėkštę, girdėjau. Paskui buvo nuo virvėšo 5 eurų, galvoju, reikia nuėti, nes kadangi Alytui pas mus yra, tai ten 30 eurų turiu sumokėti, aš galvoju, gal nueisim. Ir nereikia nufilmuoti, nes su savo GoPro galiu už 5 eurus galiu nueiti. Pačiai, kai švinta eina savo. O dabar galvoju ir šitoje kameroje irgi nufilmuoti timelapse, tai sustiksime neužilgą. Oh,
žodžiu, dabar esame Spinalongoj. Čia labai trumpai, tiesiog 1900 metais šiame pastate perkeldo žmonės tie, kurie sikdo rupsvais. Ir dabar pasakau istoriją ir žodžiu, žiūrėkite maždaug. Va ten, pažiūrėkit, va ten yra kaimukas ir kaip atrodo, o ten viešbutis. Tai čia vienas viešbutis ir vien, o čia kaimukas. Geras palyginimas, ne? Šitas video neišėjo taip gal labai sklandžiai, nes būtent yra didžiulė priežastis to, kad būtent buvau susfokusavęs į tą video montažą, kurį padariau prieš 2 mėnesius ar taip prieš mėnesį. Būtinai pažiūrėk tą video, aš ten labai daug darbo įdėjau ir kas mane filmavo, tai aišku, tėvai buvo ten biškį ir pasipiktimo, bet... Ir biškį prilaikė. Bet Nežinau, gal. Ir sutiksime greitai. Ir kas gimonė bus, tai sutiksime ten. Iki.